Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti meškiną. Taigi pradėkime ir pradėsime nuo dešiniosios pusės. Kilsime puslankiu į viršų. Čia piešiame meškino galvą. Galite naudoti puodelį tam, kad sukurtumėte gražesnį apskritimą. Dabar piešime ausytes. Pirmąją ausytę nupieškime iš kairės pusės. Tai ausytės iš puslankiukų. Nepamirškime, jog ausytės viduryje taip pat nupieškime dar po vieną puslankiuką. Dabar nupieškime akytes. Jo šiek tiek ovalios. Nupieškime ne tokį lygų apskritimą centre. Tada apskritimo viršuje nupieškime nosytę ir šypsenėlę. Iš kairės pusės pradedame piešti rankytę. Iš dešinės padarome tą patį. Tuomet po rankytėmis nupieškime apskritimus. Šie apskritimai vaizduos meškino kojytes. Kaip matote, apskritimų iš karto nesujungiame, tačiau po to sujungiame juos į vieną liniją apačioje. Tuomet nupieškime meškinui pilvuką. Ir kojytėse po apskritimą, tiek iš kairės, tiek iš dešinės. Meškiną nuspalviname rudai, akytes nosytę ir šypsenėlę juodai, pilvuką, ausyčių vidurį ir kojyčių vidurį rožinę spalvą. Ačiū, kad žiūrėjote.